Norėčiau pasidžiaugti, kad minint vaikų vėžio dieną Lietuvoje yra prieinamas daugelis pažangių gydymo metodų. Vienas iš jų yra kraujodaros kamieninių ląstelių transplantacija, kitaip galbūt plačiau žinoma visuomeniai kaip kaulų čiulpų transplantacija. Ir kaip tik šiais metais minime gražų 20 metų jubiliejų, kai Lietuvoje Vilniaus universiteto ligoninės santaros klinikose pradėjo veikti vaikų, specializuotas vaikų kaulų čiulpų transplantacijos poskyris. Tai yra vienintelis centras tiek Lietuvoje, tiek Baltijos šalyse, kur yra teikiamos specializuotas paslaugos vaikams. Tai yra iš tikrųjų be galo sudėtinga procedūra, brangi procedūra, pavojinga procedūra, tačiau tai yra viltis tom vėžio formom sergantiems pacientams, kuriems įprastinis gydimas nepadeda. Tai mes labai džiaugiamės, kad turim galimybę šitą gydimą suteikti ir per 20 metų tikrai yra pasiekti gražūs rezultatai, išgyvenamumas siekia 80 procentų, tai prilygsta skaičiams kitose pažengusiose vakarų šalyse ir tai tikrai suteikia galimybę pasveikti ne tik vėžiu sergantiems vaikams, bet ir vaikams, kurių, pavyzdžiui, neveikia imuninė sistema arba sutriko kraujo gamyba dėl kažkokios priežasties ir nėra kitos išeities, kaip tik tai persodinti kito žmogaus kaulų čiulpus. Taip pat šita procedūra atliekama ir sergantomis vėžio formomis, kuomet reikia skirti labai didelių dozių chemoterapiją ir persodinti paties paciento kamienines ląsteles. Tai yra kaip ir dvi skirtingos transplantacijos rūšis, bet abi yra prieinamos ir autologinės, kai persodinamas paties paciento kamieninės ląsteles, šitos procedūros nereikia donoro ieškoti kitose šalyse, tačiau jeigu reikia persodinti kito žmogaus kamienines ląsteles, tai reikia atlikti negiminingo donoro paiešką ir reikia tikrai plataus bendradarbiavimo su kitomis šalimis, kai donorą reikia surasti, suderinti jo kamieninių ląstelių paėmimą, atvežimą. Tai iš tikrųjų tas bendradarbiavimas su kitomis šalimis yra be galo svarbus. Apskritai transplantacijos yra atliekamos labai retais atvejais vaikų tarpe, nes vaikų vėžys ir visos tos lygos, kurias paminėjau, kuriuom reikia transplantacijos, tai yra retos lygos. Ir be abejo, Lietuvoje, kur mes turime mažai gyventojų, atitinkamai mažai ir vaikų, yra sudėtinga sukaupti pakankamai patirties. Iš tikrųjų, tam, kad ją sukaupti, reikia 10 metų darbo. Ir tokiu atveju mus gelbsti būtent bendradarbiavimas su kitomis šalimis. Ir turime pasidžiaugti, iš tikrųjų, kad Lietuvos medikai, Vilniaus universiteto santaros klinikų medikai tikrai sukaupiam gerą reputaciją. Mūsų darbo kokybė yra pripažįstama, mes vertinami ir turim tuo pasidžiaugti ir tuo pagrindu galime diegti Lietuvoje inovacijas, kurios bus reikalingos ateityje. Jau virš 10 metų tęsiasi gražus bendradarbiavimas su Latvijos kolegomis, kadangi, kaip minėjau, šios lygos ir šios procedūros yra retos ir Latvija yra dar mažesnė šalis, iš tikrųjų, kol kas kaimininėje valstybėje neplanuojama šių paslaugų, šio gydymo metodo steigti vaikams ir pacientai Latvijos vaikai, kuriems ši procedūra reikalinga, jie yra siunčiami į mūsų centrą. Šis siuntimas, visa procedūra ir gydymas vyksta jau pakankamai sklandžiai ir iš tikrųjų suderinti apmokėjimo mechanizmai, pasinaudojant to, kad ir Lietuva, ir Latvija yra Europos Sąjungos šalis, tai iš tikrųjų apmokėjimas tarp valstybių vyksta be jokių kažkokių nesklandumų ir pacientui tai nieko nekainuoja. Ir rezultatai iš tikrųjų labai gražūs. Turėsime kaip tik progą pasidalinti jais vyksiančioje mokslinėje konferencijoje šį ketvirtadienį, penktadienį. Turim surasti kiekvienam pacientui savo žodžius, suprantamas žodžius, kadangi pacientai gydami nuo metų, nuo metukų, nuo mėnesio iki 18 metų. Kiekvienam mes turim surasti savo kelią,
supratimą ir pasitikėjimą įgyti pacientų. Kiekvienam pacientui suprantama jo amžių kalba, kas bus atliekama. Turime paaiškinti. Todėl, jeigu mes to neatliksim, procedūra bus labai skausminga ir naudos iš tos procedūros jokios nebus. Pas mus atliekame daug kraujo paėmimų. Imam kiekvieną rytą 6 ryto. Tai turim perspėti iš vakaro, kad mes ateisime, kad mes tau neskaudės, kad naudojame ilgalaikiai kateteriai, kad procedūra tikrai neskausminga, bet tam, kad neprižadinti, neišgazdinti vaiką, reikia viską perspėti. Labai ypatingas darbas yra su tėveliais. Tėveliai atvažiuoja, stresuoja, reikia jiems nei kartą pakartoti tą pačią žinią, ar ten ką bus daroma, dėl ko tas daromas. Priminti, kad jos turi rūpintis ir savo higieną, ir išmokinti, kaip reikia rankytės nuplauti, ir vaikų nuplauti, kaip nuplauti. Jeigu kažkas nepavyksta, parodyti tėvajaliams viską, patiems atlikti, burnos skalavimas labai aktualu, dantukų valymas. Visą mes tą turim išaiškinti ir parodyti tėvams, kaip turi būti daroma. Turime komandą ir psichologai, ir yra auklėtojo žaidimo kambarį, kažkas, kad paskatintų, kad procedūra bus atlikta tinkamai, galim suteikti ir žaisliuką kažkokį padovanoti, pasiūlyti, ir psichologų pagalbą, kad tai kalbinti, jeigu mes ir šiaip prašom, ir gydytojų pagalbą, ir pačių tėvų pagalbą, kad ir prilaikytų tą rankytę kartais, jeigu nepavyksta, nukalbinam, išeinam, ateinam po kurio laiko vėl kalbinam, kad ta procedūra būtų mažiau skausmingesnė. Gaila be galo tų vaikų, mes stengiamės joms padėti ir tėveliams padėti ir palaikyti tą sunkią jų minutę, kada skauda vaikų ir nuimti tą skausmą, paguosti, suteikti viltį. Čia mūsų darbas. В Литве мы оказались с ребенком, потому что у него первый раз было на областной лейкемии. Заболели год и полтора года где-то примерно. Первый раз вылечились, и все успешно было. Вернулись домой, 2 года мы дома отжили, и, к несчастью, вернулась опять болезнь. Второй раз сказали, если болезнь возвращается, тогда уже надо ехать в Вильнюс, в Литву, и делать трансплантацию костного мозга. Приехали в Вильнюс мы где-то в мае, если не ошибаюсь. И вот донор был с Германии женщина. Сделали. Вроде бы, не хочу торопиться выводами, вроде бы успешно. Вот теперь ждем реакцию, результаты какие будут с этого всего костного мозга. И Латвия это все оплачивает ребенку. Очень большие суммы. Это, как говорится, если надо было бы эти деньги собрать, и, надо было бы платить это самим, но это было бы очень-очень трудно. Очень благодарен этой больнице в Вильнюсе, что есть такая возможность. И сначала мы с женой очень-очень волновались и не знали, как это делать, не делать, потому что очень много было всяких версий, всякие мысли плохие в голове, что всякие риски идут. И не могли решиться сначала. Потом нам жены сестра прислала такое, как тоже интервью было у одной девочки. У нее тоже была трансплантация, и плюс у нее еще после химиотерапии была проблема с сердцем. И там мама писала, что тоже боялась, не знала, как делать, и делать эту операцию для сердца, трансплантацию делать, не делать. И когда подошла их очередь, она поехала к знакомому, как сказать по-русски, Базницкомс, это который в церкви. Она к этому знакомому поехала, он сказал, что такую возможность Бог дает один раз. Да, и мы решились. Палдес Латвии, палдес Лениция.